Taip. Kada pasaulyje yra tokia situacija, dauguma mūsų reportažų dabar atrodo būtent šitaip. Tačiau mes ne apie tai. Kadangi šiandien yra balandžio pirmoji, o aplinkui ir taip yra daug netikrų naujienų, šiandien paruošėm jums kelias tikras balandžio pirmosios istorijas. Pirmoji yra Birutės. Kada išdurt aplinkinius, pasiseka geriau, negu tikiesi. Būdama dar vaikas, tėveliams pasakiau, kad kaime bus atjungtas vanduo, ar jie neskaitė tokio pranešimo. Ir sakiau, kad aš kažkur tai tenais perskaičiau, yra toks pranešimas, kad per keletui dienų bus atjungiamas vanduo. O kadangi tėvai ir turėjo ūkį, augino galvijus, tai buvom priversti visi tas taras pilti vandens. Ir klausiau tai ir dariau, nes buvo baisu prisipažinti, kad pajokavau. Bet kai jau talpyklas didelės prisileidom to vandens ir visą, ir kai mama dar pas kaimynus pasitikslinti nuėjusi, pasitikslino, ar tikrai bus tas vanduo atjungtas, tada jau teko prisipažinti. Tada ši istorija baigėsi taip, kaip dabar baigtis jau negali. Beržinė košė. O šiandien taip pat dar gali nutikti ir taip, kad išdursite ne jūs, o jūs. Buvo balandžio pirma ir važinėjom po miestą kažkur, tai reportažus filmavom televizijai ir grįžom su operatoriumi televiziją ir pakvietė mane direktorius pas savo į kabinetą. Ir sako, Tomai, sako, yra atėjęs iš policijos laiškas su greičio viršijimu, su nuotrauka. Sako, man atrodo, tu ten, sako, tai nuotraukai sėdi. Nu, okei, sako, žiūrim, koks čia tas laiškas, kiek ten viršita. Nu ir pasižiūrim tą visą pranešimą iš policijos, suformuotą pažeidimo protokolą, nu ir ten parašyta, Tomas, ne Tomas Markelevičius, bet sėdi vaizde Tomas Markelevičius prie automobilio vairo, Opelio, darbinio Opelio, ir greitis ten labai stipriai viršytas, ta prasme, nu, 50 ir plus. Ir visas protokolas atrodė labai realiai, tiek nuotrauka, tiek automobilio valstybiniai numeriai užfiksuoti. Ta prasme, negalėtum pagalvoti, kad ten kas nors vaidinta. Nu, direktorius man sako, Tomai, sako, policija prašo nurodyti darbuotoją, kuris vairavo. Sako, nu, tai mes kažkaip vis tiek turim nurodyti. Nu, žiūriu, kad ten jau kaip ir nebeprasisūksiu niekaip. Ir sakau, gerai, nurodykit. Nu, ir ką, ir grįžau į savo kabinetę, nosinų kabinės ten. Jau galvoju, kaip čia reiks be teisų mėnesį, kai kokį pabūt. Skamba telefonas. Nu ir tam kitam laido gale, labą dieną, čia iš Panevėžio policijos. Mums nurodė, kad jūs vairuotojas, reikia, kad atvyktumėte į komisariatą. Nu galvoju, aha, viskas dabar reiks ieškoti transporto, dviratį nusipirkti kokį ir ką. Ir aš jau ten ruošiuosi vos nevažiuoti tą policiją prisiduoti. Ir tada kolegas Vesta ir kiti sako, tai ką, sako, su balandžio pirmą, sako, kokią palauk balandžio pirmą, sako, protokolą, sako, nuotrauką, viskas, sako, tai, nu, ta prasme, iš policijos laiškas. Pasirodo, kad Vesta sugalvoja padaryti taip, kad man grįžtant iš kažkurio reportažo ir vairuojant tą darbinio peliuką, iš anksto buvo paruošę operatorių, kuris nufilmavo mane pravažiuojantį kažkokiu būdu, aš jo nesugebėjau nepastebėti, iš tų stop kadrų sumontavo, kas sėdi prie vairo, priartinti numeriai valstybinį automobilio ir suformuotas grinai pagal policijos, kaip tikrai yra atrodantis protokolas. Suformuotas protokolas. Ir dar ačiū Ana iš istoriją, kuri rodo, kad balandžio pirmąją kartais nutinka ir taip, kad jūs tik galvojate, kad visi aplink juokauja. Dirbau įmonėje, kuri užsiminėjo pervežimais ir balandžio pirmą pas mūsų atėjo pareigūnai iš šio departamento ir visą tai atrodė, nu, kaip kažkoks pokštas, nes visiškai nieko neįtardama, kad kažkokia veikla galbūt ne visai legali vyksta šitoje įmonėje. Dirbau savo ramiai, turėjau tuo metu draugą, kuris pareigūnas dirba departamente, ir užeina vyruką ir sako, labą dieną, telefonu neliest, jūsų dokumentai, ir taip labai rimtai elgiasi, aš buvau su buhalterė kartu, jinai tai iš vis šoką gavo, aš ją raminau, kad tai greičiausiai yra bairis, tai pabandom suvaidinti, kad jo, taip. Ir iš tikrųjų palydėjo iki automobilio, vertė sėsti į automobilius, pasakiau, ne hebra, nepykit, aš paskui negrįžinėsiu savo mašinos paimti. Tai liepiau sėsti šalia manęs, tai pareigūnai buvo apšalę, kaip aš čia taip su jais drąsiai. Atvažiavau iki departamento ir galvoju, nu viskas, jau baigsis bairis ir pasakys, nu pajokavau. Bet ne, nu tai kabinetą laukia apklausos. Ir raminau savo buhalterę, kuri bandė suderinti, kas paims jos vaikus iš darželio. Jei iš pradžių net neleido paskambinti vyrui. Aš
tiesiog susikaupiau ir sakau, hebraliau, jūs vaikų turit, leiskit žmogui paskambinti vyrui, prie jūsų kalbės, nu, ta prasme. Tai va, tai tokia buvo istorija, kur visą kelią iki kol dėjau iki policijos departamento tam tikrų durų, ten ekonominių kažkokius skyrius, supratau, kad čia iš tikrųjų nebaigė.